Jūsų laikas 450. Filosofijos mokslų daktarė Marija Oniščik. Sovietmečio draudimai ir laisvės vėliava. Man duota 450 sekundžių ir šie klausimai. Na, aš esu Marija Oniščik. Šiuo metu turbūt architektūros istorikė, gydė, blogerė ir laisvai samdama žurnalistė. Na, prieš tai buvau šio universiteto filosofijos dėstytė 14 metų su pusę turbūt. Išmesta iš šio universiteto, persikvalifikavau pati į istoriją, kurią aš visada mėgdavau, tai mano hobi yra, tai dabar pasidariau kaip ir istorikė. Prieš tai buvau, baigiau teologijos studijas ir kažkada dar prieš tai baigiau muzikologijos studijas, tai yra muzikos teorija. Kada atvažiavote į Lietuvą ir kokia jie jums pasirodė? Aš Lietuvoje gyvenu nuo 1982, o pirmą kartą atvažiavau, tai turbūt tai buvo 1977. Tokia, kokia man pasirodė, tai tokia aš ją ir pamilau. Tai yra labai graži šalis, labai jauki šalis, labai draugiški žmonės. Na, bent jau visur, galbūt išskyrus Vilniaus, taip galima pasakyti. Na, kažkas tokio, kur tu tiesiog nori pasilikti, nori būti, nori gyventi. Ir manyčiau, pagal savo dydį, jinai yra tokia optimali šalis, kurioje, na, ne per didelį tikrai, bet ir tikrai ne per mažą. Na, daugiausiai, kai aš pirmą kartą atvažiavau, tai daugiausiai, ką aš mačiau, tai buvo įvairūs miesteliai, kaimai, miesteliai, bažnyt, kaimai, būtent, nes važiavom mes su drauge ir buvo toks tikslas pamatyti, kiek įmanoma daugiau vargonų ir jais pagroti. Nes būtent, na, atvažiavus iš Maskvos, kur vargonai buvo toks labai geidžiamas instrumentas, kurio laikas mokytis, laikas buvo labai ribotas ir pamatyti tikrus vargonus, žinoma, kai kuriuos labai blogam stovėje, bet senovinis vargonas tikruose bažnyčiuose, tai buvo toks, toks nuotykis. Prisimenu, kaip tą pirmą vasarą, tai išmokti kažkokią frazę, reikalingą frazę, važiuoji į miestelį, reiškia, išlipi iš autobuso ir pasigalbėjau gavus kokią nors vietinę močiutę, klausi lietuviškai. Labą dieną, ponė, kur jūsų klibonas gyvena? Na, ponė pradeda tau aiškinti, o tu toliau nieko nesupranti. Tada tu tik tai galvą musikoji ir apsimyti, kad viskas gerai. Tai va, tokia buvo pradžia, žinoma, kai aš grįžau, aš karto pradėjau mokytis kalbos ir tą tikslą jau turėjau, kad baigus studijas aš turėčiau kur dirbti, tai yra vargonininko reikia ir tai yra naudingas darbas. Tai yra darbas, kurio tu tarnauji bažnyčiai, žmonėms ir va, tas va, vienas dalykas, aišku, pati šalis ir va, ta galimybė, reiškia, su muzika, su instrumentu kažką daryti prasmingo ir gero. Kodėl vargonus išmanyti filosofijos studijas? Na, aš neišmaniau. Vienas dalykas, aišku, aš niekada pati neatsisakiau nieko. Tai yra, jeigu teko kažką keisti, tai tikrai ne mano valia būdavo. Bet įstojau aš į šitą universitetą ir tai buvo teologijos fakultetas. Dar tuomet, kai aš stojau, tai buvo teologijos filosofijos fakultetas, paskui jau pakeitė tą pavadinimą. Ir aš tuo pat metu dirbau vargonininkė, dirbau aš Petrašiūno bažnyčia ir tuo pat metu aš mokiausi teologijos. Na, o vargonus teko palikti, nes aš praradau balsą ir po kiek laiko jau mano atsisakė mano paslaugų,
nes ir dabar yra taip, kad jeigu žmogus neturi balsą, jis praktiškai negali dirbti, nes ten dažniausiai reikia būti vienam ir ištisai visas mišas reikia atgiduoti vienam. Tai yra na, choras, jeigu tu jį turi, tai yra didelė laimė. Ir tada tu su juo gali dirbti sekmadieniais ir jis ateina sekmadieniais, o visos kitos dienos ir žmogus turi savo balsų tą daryti, ir tas balso toks na, persitimpimas, na, praktiškai be jokių išeiginių, be jokių lygų, be nieko, tai na, daug metų tą darai, tai gali paskui blogai baigtis. Atvykote į Lietuvą gimimo priešaušrį. Na, net nepavadinčiau 82 metų atgimimo priešaušrį. Tiesą sakant, nelabai čia kokio atgimimo buvo galima tikėtis artimiausių laikų. Neprisimenu aš tos datas. Reikia pasižiūrėti turbūt Wikipedia, kada mūsų biskupėlis Vincentas Latkevičius tapo kardinolu. Ir jisai nuvažiavo į Romą, tai buvo iš tikrųjų pirmą kartą, kai jį išleido iš viso į Romą. Ir kai jisai grįžo, Vilniaus grįžinkelio stotyje, jis sutiko didelį minę ir na, žmonės atsinešė trispalvę. Tai buvo pirmą kartą trispalvės iš viso na, pasirodymas viešumoje. Tai yra labai, nu, nežinau, 87-88, ko gero, aš nežinau. Tai čia viskas vyko labai greitai iš tikrųjų, visas tas staigus prabudimas, galima pasakyti. Na, 1 vasario 16, nu, tai buvo 83, turbūt, aš 82 atvažiavau per Šventą Jurgį, tai yra balandžio 23. Tai 1 vasario 16 buvo kaip atėjo tą vasario 16 ir pagidojom mes. Lietuvos himną bažnyčia. Na, choras mano turėjo išmokti ir pagiduoti. Na, kai kurie jų, aišku, tie choristai pagyvenė žmonės, labai pagyvenė žmonės, tai jie su ašarom prisiminė ir tai, kad jos paprašė, ne tik atleido, jos paprašė tą padaryti. Entuziasmas begalinis ir ta la antros oktavos, tai yra kažkas, nes nu, tai yra visada originalioje tonacijoje ir tai yra labai aukštai. Tai yra tam, kad originalioje tonacijoje tą himną sugiduot, žmonės turi turėti daug adrenaliną, sopranai, nes paprastiems kaimo žmonėms tas aukštas natas labai sunku paimti. Na ir tūti, ar vargonus pasileidom ir važiuojam. Na ir va tas toks senas klibonas, kuris nežinojo, ką daryti, ar jam išeiti, ar jam stovėti, ar jam išeiti, ar, nu, ir tu man infarktai varysi, kas man dabar bus, ir panašiai. Ir ką, ir taip pat, kiek aš ten dirbau, taip jau kiekvieną, bet iki pat va, tos jau, reiškia, kovo 11, taip kiekvieną vasario 16 ir gėda. Ir man na, nesvarbu, ten jo infarktas visiškai. Ir svarbiausia, kad na, niekasgi niekam nuo to neatsitinka. Na, niekas neiškviečia, niekas nieko nedaro. Vat kas yra ta adresa? Yra galbūt, geriau būtų paklausti, kas yra ta baimė. Man labai keista, ko žmonės bijo. Ko žmonės bijo tuo metu, kad jie iš viso nori prisitaikyti prie valdžios, prie viršininkų, bet tas niekur netinko. Prisitaiko prie sovietų valdžios, atėjo nacijai, prisitaikė prie nacijų valdžios, grįžo sovietai, prisitaiko prie sovietų valdžios, po kiek laiko prisitaiko prie naujos valdžios, kiekvieną kartą išrinka naujus valdančius ir prie jų prisitaiko. Ne, kiekvieną kartą sako, mes kovojam. Kada jūs kovojot? Niekada, jūs visada prisitaikėt. Tai yra dauguma žmonių. Jie visą laiką tai daro. Ir tai yra na, visose lygmenyse. Tai yra va, šitoje įstaigoje, na, mokymo įstaigoje, kai yra susirinkimas ir ateina dekanas arba koks nors kitas viršininkas ir užduoda, na, sako, balsuojam už tai, kad, kodėl už tai, gal aš noriu balsuoti prieš tai. Ir visi pakelia rankas, absoliučiai visi, visi docentai, profesoriai, doktorantai, visi pakelia. Bet tai yra tas toks, vat, na, nu, nelaisvės žmogus, jis yra nelaisvės iš vidaus. Ir tuomet, kada mes turėjom tą, apskritai, na, visi turėjom tą sovietų valdžią, ne, kažkas
kažkas priešaško. Čia yra mūsų bendras priešas. Tai mes žinom, kad mes čia teisūs, o ten tie, kurie sovietų valdžia, tai ten blogiukai. Tai yra, na, kažkokia, na, aiški tokia riba, gradacija tarp savi ir svetimi. O to pat, kada čia visi pasidaro savi, tai tos gradacijos nėra ir viskas susimaišo. Tai dėl to, va, tas, na, sovietiniai laikai, jie kartais, na, prisiminami su tokia, na, tam tikra prasme nostalgija. Su nostalgija tam, kad žmonės tikrai, na, žinojo, kur tos tikros vertybės yra, kur ieškoti. Ai, aš sakau, atsinešiu tą trispalvę, kurią pasiuvo. Tai pirmoji trispalvė, kurią pasiuvo kažkada Alytaus parapijos, tai yra pirmas Alytus, Kaišiadorių vyskupija. Tai yra ten Nemunas dalina miestą į dvi dalis, kad čia yra Kaišiadorių vyskupija. Tai buvo ta pirma vėlipa, su ta vėliava jie važiavo į Vingio parką. Aš nevažiavau, bet jie važiavo. Ir aišku, Alytuje tais metais, reiškia, mes ten visus mitingus, kaip reikėjo vaikščioje. Ir va, galima jam parodyti. Tai spalvos ryškios, aš įsivaizduoju vėliavą tik tokią, ne tokią, kokią ten kambą. Ir net ta medžiaga, jinai būdavo parduotuvėse pamušalom. Tai yra, tai buvo pirkta specialiai, reiškia, atitinkamų spalvų ir mergaitė viena su siuvimo mašinėlė namuose, reiškia, tą susiuvo ir irgi vat, kažkas tą lasdą pritaikė. Jei truputį daugiau, negu mūsų vat, dabartiniai valstybei.